Tai ką aš noriu pasakyti? Nu. Sūnus man užaugo. Sūnus, malodės. Jau apie 30 metų jau to. Jo, fana, blėt vaikas kaip... Blėt, kai atrodo vakar išspjovė tas betonburnė iš šiknos. Prisimenu, blėt, 5 metai bankas kaip... Taip, jau jis jau, blėt, atsistodavo. Per gimtadienį tavo prisimenė, atsistodavo, anekdotos. Jo, vienas. Tai ką jis dabar? Nu, tai tą patį. Ta pati. Ta pati, tik tai dabar vadinasi stand-upas. O penikas kažkaip pas juos ten gudė. Tai jisai, žinai, kažkur pradėjo 7-ais, 8-ais metais, kai CTV pradėjo, tai jis irgi jau tada vaikis ten tokiu prisigalvodo. Jokingo, nu tai ten tokio, ten jokingo, ten nieko nebuvo. Matai, kaip talents išiškėjo nuo pat mažiukų. Jo, jis tokias... Pizdi, ten ta publika susėdusi, ten žinai, analogiškai tai jiems, ten jokinga, aš ten nieko nesuprantu. Bet ką jis padarė dabar, žinai? Nu. Blet, galūnės, blet. Dranka kita, blet, išsitatuiravęs kažkokia čia, voratinkliai čia, bibienė čia, ant blauzdų, blet.